Kaip rasti motivacijos savo darbe? Taip jis nėra mano svajonių darbas. Kartais nuobodus, kartais sunkus, bet aš bandysiu jį pakeisti. Bet ne dabar, o po 2 metų, kai jau būsiu radusi savo mėgstamą veiklą. Jelena. Jelena, nu, pirmas dalykas. Čia ir yra, va tas, ką aš kalbėjau, pas Jeleną. Yra, kaip ir pas mus visus, bet pas ją vat, būtent šiame klausime, yra vertybės tokios suformuotos, kad jinai į savo norą pakeisti darbą reaguoja, kad aš jį keisiu po 2 metų, gerai reikia surasti ir toliau. Jūs taip reaguojate norą savo. Pavyzdžiui, aš reaguoju norą iš karto. Ir tik tai žiūriu, ar nepažeisiu susitarimo. Bet aš reaguoju iš karto. Mano tokios vertybės. Ar mano geresnis už jūsų? Aš nesakau to. Bet jūsų vertybės. Jums vertė, jums va, tas viduje sėdi, kad, nu žinai, čia reikia pasiruošti, čia taip toliau. Aš suprantu, yra visokių dalykų, tai yra materialių tokių dalykų, ne, kur yra, galbūt yra kažkokios, bet nestabdykit save, nelaukit, kad aš pabaigsiu universitetą, kad aš išauksiu, va, toj įsikrausiuosiu, toj padarysiu. Nes tai ir yra, kas jūs atitolina nuo turto, nuo laimės, nuo gerovės. Būtent tai. Negi galvojate, ar turto ir jūsų yra kas nors stovi. Nieko nėra. Tuščia. Nėra. Tik yra tas atstumas, kurį jums sengumai, žingsniai, padaryti teisingi sprendimai, kurie veda jūs prie būtent jūsų svajonių, sakykime. Viskas žingsniai. Mes ir mokinamės, ir jūs mokinės tam, kad suprasti, žinių trūksta, ne žinių. Todėl, Jelena, nestabdykit, bet be abejo, nereikia dabar išeiti iš darbo rytoj, nieko nėra ir taip toliau, bet netitolinkit. Ne po 2 metų, kad aš atrasiu savo mėgstamą veiklą, misiją, pašaukimą. Aš tokių žmonių, žinot, kiek matės? Jie nieko ir nenuėjo. Ir jie vis dūsauja, ir vis svajoja, ne tau, kai Jelena pačiai. Ir jie svajoja ir žiūri, ko žiūri kitų žmonės, arba tam mano draugai, kunus, tau gerai. Ir jie ten vis tokių pasiteisimų rado. Matai, tu ten toks, arba tu toks gimėjo, sako, mes augom kartu. Mes tūsino, mes darėm kažkokius ten bizniukus, kažką kartu jaunystį, kas su tam atsitiko. Kodėl? Matau, kad suformavo šeima, aplinka, reakcija, jo, jis va tokias žiūrėjo laidas, ar ten filmus, aš kitokius, jis skaitė vienokias knygas, jis kitokias, jis turėjo tokių draugų, aš kitokių. Ir jie suformavo mus. Dabar mes tą, kaip jūs dabar pasakiau, aš jums tai, jūs dabar suprato tai. Ir jūs galite tą dabar padaryti, kad sukurt tokią aplinką, tokias knygas, tokius filmus, savo poilgius, kad jūs suformuotų tokius, kad jūs nebegalėtumėt nebebūti. Turtingi, laimingi, sveiki. Nebegalėtume. Galima? Galima. Nes visur yra atsakymai. Visur. Jokios mistikos tokios, kad mistika jinai lieka kažkur, mes ją nevaldom. Bet jokio tokio, kad kas mano, tas mano. Jo, patogios pozicijos tokios. Kai ateis laikas, tai bus ir vaikas. Nu, va tokios visokios nesąmonės.